Atsakymą. Respublikonų partijai klausimas. Dažnai sakoma, kad žmonės pripratę prie nedarbo, tiesiog nenori eiti dirbti, nes neapsimoka, pašalpas moka ir ramu sėdėti namuose. Kita vertus, kita medalio pusė, o kaip apsaugoti socialiai žmogų, kai jis netenka darbo ir ką tuomet daryti, kaip elgtis? Ką turėtų daryti valdžia? Pokalbiui nebuvo pasiruošta. Demaskatavo gyvatę.